Galima važiuoti, fainai. Sveiki, ačiū Jums už žiūrėjimą. Vaidas Sardžiūnas, mūsų karo kambaryje, klausom tavęs. Priminsiu, ačiū už prenumeravimą. Dėkui. Kuriuo atveju, ja, koks čia techninis skirtumas. Kalbant apie techninius skirtumus, aišku, pradėsiu nuo Izraelio, nes savaitgalį tik buvo to bonusinė laida, daug kas buvo pasakyta, bet aišku, nebuvo nuo to tokio įspūdžio, to susigulėjimo ir visos tos informacijos, kurie atėjo per pastarąsias keletą dienų. Ir kas krenta, kas pirmiausia. Tai aišku, dabar visiems yra daugiau mažiau, jie krenta žvėriškumai, tie žiaurumai visi, bet man tai ne tai, man tai yra skaičiai. Dabar paaiškinsiu, kodėl, nes žvėriškumai, aš kaip minėjau, man tai pasirodė, kad tai buvo tyčinis dalykas, tai buvo daugiau taktinis sprendimas, negu... Turime, teroras pagrindytis. Buvo taktinis sprendimas. Taip, kuo daugiau chaoso pasėti, kuo daugiau nužudyti, kuo žvėriškiau tai padaryti, tarsime, šaudyti civilius, grobti, visą tai filmuoti, nu, tarsime, tai, kad tu filmuoji su GoPro, kaip tu ten sušaudai civilius, tai, nu, čia, aišku, čia to ant žmoniškumą reikia turėti ir, tarsime, būti tuo tokiu, nu, barbaras, nežinau, tinkamas žodis, matyt kažkas dar baisiau yra. Bet kuriuo atveju tai yra teroristai vienai per kitaip, tai yra ISIS. Taip. Bet reikia prisiminti, kad tas žvėriškumas yra informacinis ginklas ne tik tai Hamas rankose, teroristai, bet ir Izraelio rankose, dabar, ypač dabar. Nes visi tie vaizdai, kurie ateina, jie taip, jie šokiruoja, jie traumuoja žmonės ir tuos, kurie tiesiogiai su tuo nesusidūrė, bet jie pamatė tai, nes jiems tai gali asociaciją sukelti su bet kuo, su Münchenu, su Holokaustu, su menkiausiais asmeniniais antpoliais, kas buvo praeitie iš Hamasininkų. Ir visa tai taip, bet toks įspūdis, kad bent jau Izraelio vyriausybės stengiasi tai nu, amplifikuoti, užaštrinti ir tokia kaip ir išvada, va, jūs dabar pamatėt, štai su kuo mes kariam, tai yra pagrindas mūsų karui. Ir visom prasmėm tu jų negali niekaip nuneikti, nes jie yra teisūs. Nu, tai yra, va, tai yra su kuo mes kariam, tai yra tas tipinis why we fight atvejis, kas antro pasaulinio karo metais buvo, why we fight. Kova su nacijais, nes amerikiečiams reikėjo paaiškinti, kodėl jie turi čia kariauti Europoje, ne tik tai Ramiojo vandenyno regione, kur Japonai jos užpuolė, o vokiečiai tik paskelbė karą, bet reikėjo parodyti. Nu ir buvo ant tų priežasčių. Tai lygiai taip pat dabar Izraeliui, kuriam šiaip jau teoriškai nereikėtų aiškinti, kodėl jiem kariauti prieš Hamasininkus, tiek bendraja prasme, tiek metų su jais tenai mučinantis, tiek po šitų vat, teroro įvykių, kai 1200, jau dabar jau 1000 kažkur 200 priskaičiuoja maukų. Mažiausiai čia. Mažiausiai jo. Ir kai yra tie pranešimai apie kūdikiam pjaustomas galvas, nu tai aišku turi nuteikti, sutelkti visuomenę, ją užvesti tam, kas laukia ateityje. Tas laukia, kas ateityje, tai numatyt bus dar baisiau, dar daugiau, bet va, tokia kaina. Varsime, jūs dabar vat, užsivedė, dabar vat, štai vat, dabar to reikės imtis. Ir jau mes matėme, aišku, ir tų ir izraeliečių, tai ką neutralūs žmonės, vienaka, nu, arba teisininkai, galimais karo nusikaltimais, kai yra nušaunami karo belaisviai, paeinami nelaisvę, bet aišku, ten yra tos situacijos, kai tu, nu, kai hamasininkas pasiduoda tau su granato kelnėse kažkur, tai ką tu tokiais atvejais darysi? Ir kai tu žinai, kad tokiais atvejais būna, arba kai pasiduoda, paskui iškeičiamas tas hamasininkas prieš tai nužudęs civilius, patenka į laisvę ir vėl tą patį daro. Tai, nu, čia kiekvienas atvejis yra individualus, ir bet kuriuo atveju Izraelis dabar yra ant bangos, jisai turi priežasčių, jisai turi to užsivedimo, smokti ant gal visą jėgą visų irgi, nu, tiesiai šviesiai galima žiaurumu, bet tokiu pagrįstu žiaurumu. Nepaisant to, kad ir kiek ten tų dvejonių būtų kilę, nu, dėl tų pačių, vėlgi, kūdikiams galvų pjaustymas. Per šitas dienas jau teko pasižiūrėti, matyt, ne vienam, kam teko pasižiūrėti, jau kam neteko pasižiūrėti tų vaizdų baisių iš Izraelio necenzūruotų, tai, nu, ačiū gerai jums iš tikrųjų. Tie, kas matė šitos vaizdus, tai tikrai yra pakankamai, nu, košmarų šaltinis. Realių, nemiegojimo. Tai, ko neteko matyti nuo Bučios ir gal dar daugiau. Bet visas šitas amplifikavimas, būtent vat, kūdinkiams galvos pjaustomos ir panašiai, jisai sukėlė tų abejonių, kurios savaime iš karto yra nugesinimas. Nes akivaizdu, kad hamasininkai žudė civilius,
šaudė juos ir koks iš tikrųjų skirtumas, prasme, jeigu tu ateini ginčytis į internetą ar kažkur tai viešą erdvę, ginčytis dėl to, kokiomis priemonėmis hamasininkai nušudė vaikus ir kūdikius, ar jie nupjovė galvas, ar juos tiesiog sušaudė, nu, tai tavo gyvenimas tiek ir vertas, jeigu Taip. Tu vat, tokiais dalykais abejojai, prasme, nu, bet kokiu atveju tai yra siaubingi nusikaltimai žmoniškumui ir čia nėra, ko, atrodo, apie ką kalbėti. Tiesiog reikia prisiminti, kad Izraelis tai dabar amplifikuoja ne veltui, kaip norėdamas sutelkti, bet praeitie yra buvę pavyzdžių, kai tokios istorijos, jos vėliau paaiškėja, kad ne viskas tenai būna tiesa. Ir tai vėlgi, nu, net jeigu tai nėra tiesa, pats tas vat, teiginys, kad vat, būtent tai įvyko su tais kūdikiais, tai nepaneigia fakto, kad Hamas yra teroristai, kad Hamas surengė teroro aktus, kad jie šaudė ir žudė visai kaip. Na, tai apšiai įrodymai yra. Jo, civilius, žinome, tiesiog pats tas amplifikavimo faktas, kuris sukelia tau papildomą emociją, jisai gali būti ir ne faktu, nes, nu, tarkim, pavyzdys iš 90-ųjų metų Irakas okupuoja Kuveitą. Ir kaip amerikiečius... kurie yra labai atsargus po Vietnamo, nepaisant to, kad buvo mažytės operacijos Grenadoj, Panamo ir taip toliau. Bet čia yra didelis grėsia karas jiems ir kaip juos įtikinsi tą viešą opiniją palenksi savo pusę, tai buvo tokia mergaitė liudijo berods kongrese ir pasakojo apie tai, kaip Irako kareiviai atėjo į gimdymo namus, atjungė inkubatorius, vaikus išmetė inkubatorius, nu, kūdikus išmetė mirti, o inkubatorius pasijėmė. Tai paskui tik tai paaiškėjo, kad šitą istoriją visiškai išsigalvojama, kad čia buvo Saudo Arabijos diplomato dukra, o ją už gryną pinigą priėmė ir visos Amnesty International, visos kitos organizacijos. Mes esinam, Ukrainoje buvo po to ją paliosavo, irgi buvo, patys ukrainiečiai pripažino, kažkokią ombudsmenę, kuri teigė, kad buvo kūdikiai žaginami, kas nu, tai va. Buvo neįrodyta niekada, kas nenuneigė ruso fašistų žiūrų. Tai va būtent, kai tu amplifikuoji papildomai, tai tą papildomą dalį, tuo metu jinai tau nuodinga, paskui, jeigu paaiškėja, kad tai ne visai buvo tiesa, nu, kas iš to, nes bendro fakto tai nenuneigia. Mhm. Tai čia yra tie žiaurumai, kas vat, man yra šiuo atveju neatrodo dabar pats svarbiausias, nes jis yra grinai skirtas emocijai. Kas krenta labiau, akis tai yra skaičiai, tai aišku, tas žuvų skaičius ir sužeistųjų skaičius Izraelijais yra beprecedentis, noriu meni, kad jis yra didesnis negu pirmosios ir antrosios intifados metu, tai pirmoji intifada buvo dar 90-mečio pabaigoj, ten keltą metų truko iki berods Oslo susitarimų. Ten nedaug buvo žuvusių, kadangi palestiniečiai neturėjo labai daug tų priemonių kovoti. Antroji intifada, tai buvo nuo 2000-ųjų, kai Šaronas ateina į šventyklą ir sako, čia mūsų teritorija, ir Šaronas buvo Izraelio generolas legendinis, tuo metu premjeras. Ir iš esmės tada ir kyla ta antroji intifada, tai palestiniečių pasipriešinimas. Ir tada 5 metus, kas trunka, tai ne tik tai apsišaudimai ir panašiai, tuo metu dar neturi palestiniečiai tiek daug tų raketų, jų taktika yra savižudžių sprogdinimai. Tai kai mes dabar kalbame apie civilių žudynės, o ten irgi žudo civilius, nes eina savižudžiai hamasininkai beje, kurie paskui herojais vadinami jų ten vardais gatvės, vadinamas namai ir panašiai, Gazoje iki šiol. Ir jie eina į autobusus ir sprogdinasi kartu su Izraelio piliečiais, ar tai būtų izraeliečiai, ar tai būtų arabai tie patys. Taip, taip, taip. Ir susisprogdina, nu, tai lygiai tas pats yra baisus žvėriškas nusikaltimas, bet jie jį pateisina tuo metu. Tai yra jų kovos priemonė. Ir nepaisant to, dabar per tas kelias dienas daugiau žuvusių, negu per tuos kartu sudėjus, matyti, 10 metų visų tų palestiniečių intifadų. Mhm. Nu, tai yra irgi yra iškalbinga, kaip taip Izraelis prasileido, mes jau kalbėjome apie tas galbūt žvalgybos klaidos, galbūt čia politikų klaidos, nesiklausant žvalgybinės informacijos. Kitas skaičius, kas iš karto krenta akis, jeigu iš pradžių buvo visiškas štilis, pasimetimas, nes didžioji dalis kariuomenės yra stulta vakarų krante ar ten šiaurį dar kažkur išmėtyta, ir tiesiog nebuvo pakankamai žmonių saugančių Gazą, tai dabar Izraelis labai greitai parodė, kad per tas 40 valandų gali mobilizuotis, 300 tūkstančių yra pakelta ant kojų rezervo. Tai aišku, reikia suprasti, kad tai nebūtinai visi tiesiog mes dedam visus į brigadą, skaičiuojame, kiek čia 40 brigadų iš esmės yra. 300 tūkstančių tai reiškia, kad dalis vis tiek eina ir dabar jau naudojami
oro pajėgose, logistikoje, medicinoje, visame tame aptarnaujančiame didžiuliame žvalgybos galų gale, ten, kur reikia įvairių pareigybių ir visus šitos vienetus reikia užpildyti. Ne tik tai tie, kurie saugo fiziškai sieną, ar tie, kurie šturmuos gazą, tikėtina, bet ir vat, būtent tos paramos, kritinės paramos funkcijos, kur dar reikalinga ir rotacija, nes tu negali nuolat tokio operacinį tempą palaikyti be rotacijos, nes tada išseksi ir tiesiog gali susimauti, tu prikabinsi neteisingai bombą naikintuvą F-16, ta bomba gali detonuoti ore ir tu tada, ką turėsi netekti naikintuvą. Tai, kad tokių dalykų nenutiktų, ta mobilizacija reikalinga ir jinai praktiškai padaroma taip, kaip jokia kita Europos valstybė, išskyrus tikriausiai Suomija, nesugeba padaryti. Mhm. Čia irgi viena iš pamokų, bet jeigu visa šita skirta ilgai apsiaušiai, jeigu tai metodiškai dabar ruošiamas, tas parengimasis darbas pirmiausia antskrydžiai, bombardavimai nuosekliai ir bombarduoja beje, jeigu pastebėsi jau ne tik tai tomis GPS valdomomis bombomis, bet ir paprastomis gravitacinėmis bombomis. The old fashioned way. The old fashioned way, tai tikslumas nuo to galbūt kenčia, bet kai yra toks tankumas ir kai yra rajonas, kur žinoma, kad ten yra visi hamasininkai, kai yra įspėta ta knock-knock taktika, kai pasibeldžiama pirmą inertinę bombą ir tada jau takuojama tikromis bombomis. Čia bent jau taip iš pradžių buvo. Praeitą kartą, kur be sprogmens, kad tuoj atskris tikrą. Taip, tai čia jau dabar to, aš nežinau, ar visą tai jau taikoma, dar be taikoma svarbiems taikiniams, kur šalia ten galima tikėtis labai didelės civilinės populiacijos, galbūt dar buvo taikoma. Dabar jau šluojama iš esmės, ne tai kad kvartalais, bet vat, žinoma, kad koncentracija tų namų, ten namas ant namų prilipdyta, ten yra vat, hamasininkų irštva ir tam nereikia 10 išmanių bombų, tu gali panaudoti 20 tokių vat, paprastų gravitacinių bombų, kurios galbūt 40 metrų nukryps nuo taikinių, bet iš esmės savo darbą padarys. Ir ta teritorija bus išvalyta. Taip baisiai iš tikrųjų skamba, bet taip yra. Aš labai suprašau, kad šitoje vietoje aš esu ne iš vieno ir ne iš dviejų girdėjęs, kad Izraelis taiko ir aš visiškai to pateisinu. Retaliacija, kitaip sakant, modelis, tu susprogdinai žydų namus, tavo šeimos namai bus susprogdinti irgi. Ir tai yra labai paveiku. Tiesk. Aš nežinau, nuo kelintų metų šitas yra taikoma, bet jau 20 metus tai tikrai. Taip. Kai žinoma teroristo namas, nepaisant to, kas jame gyventų, jis bus nušluojamas. Tai anksčiau tai buvo daroma, kai vat, Gaza buvo okupuota, tai buvo daroma tiesiog buldozerį nušluojant. Paskui tie patys beje buldozeriai buvo apsukti ir prie žydų, nuo kurių gyvenvietės buvo panaudoti. Prie Gazos. Prie Gazos. Tas yra irgi tam tikrai prasme ironiška, bet prie ko visa tai susiveda šitas žiaurumas ir šitie skaičiai mobilizacijai, visas šitas nusiteikimas ir pasirengimas tai didžiulį operacijai. Man tai asmeniškai primena praktiškai identiškai rugsėjo 11-osios ir tai, kas buvo po to. Taip, nes jie nesiktinai, izraeliečiai dabar šitą lygina su savo, sako, tai yra mūsų rugsėjo 11-ai, mes kaunamės prieš ISIS, o ISIS tai visame pasaulyje daugiau mažiau pripažinta, kad tai yra tiesiog barbarai totalus islamo valstybės absoliutus dugnas. Taip. Ir mes vat, su tokiais kaunamės, mes nei vieno gyvo jų nepaliksime, visi bus sunaikinti. Nes kai tu kalbėjai apie islamo valstybę ir kai tu kalbėjai apie antskrydžius prieš islamo valstybę, kai tai buvo prieš Raką daroma, prieš kitus Sirijos miestus, kur irgi buvo tūkstančiai civilių, ar tą patį Mosulą, ten, kur slėpėsi islamo valstybės teroristai, tai per daug niekas negalvojo, kiek tenai nukenties civilių aukų. Buvo pirmasis prioritetas buvo sunaikinti šituos, kurie pjausto galvas, kurie siautė Europos gatvėse ir palaikymas buvo ir Prancūzijai, turim tomenį, kad Prancūzija viena daugiausiai nuostolių patyrusi Europoje valstybė nuo šitų teroro atakų, kai tam Paryžiuje siautė ir kituose miestuose islamo valstybės būtent teroristai. Ir dabar tą patį galima daryti su hamasininkais. Tą patį, ką buvo galima daryti su Al-Qaida po rugsėjo 11-osios išpuolių. Nes irgi tai buvo netikėtas dalykas, bet kaip ir vačiu atveju tas įtarimas yra, kad Izraelio valdžia buvo bent jau sulaukusi perspėjimų, žvalgyba galbūt žinojo, kažkas tai grėsė, buvo neva, egiptiečiai dabar sako, kad mes 10 dienų prieš šitas atakas įspėjome, tikrai įspėjome, dabar kas patikrins, ar iš tikrųjų buvo įspėjimas ar ne. Jeigu bus paskui kažkoks nepriklausomas tyrimas Izraelyje, o aš tikiu, kad jisai labai tikėtina, kad bus, ir kad Netanyahu šito neatlaikys anksčiau ir vėliau, nes šitas tyrimas jį turėtų palaidoti. Mm.
jeigu iš tikrųjų vat, bus paaiškėję, kad buvo perspėjimai, tiesiog jie nereagavo, nes buvo arogantiški, nes galvoja, kad visi tie, kurie perspėjo, yra leftistai ir, žiūrėjau, mano vyriausybė geriau žino, mes geriau žinome, vat, toks vat, principas buvo. Tai, tai vėlgi labai primena tai, kas buvo prieš rugsėjo 11, nes yra ta naujoji Amerikos Bušo vyriausybė, naujas kabinetas, nauja administracija, jie netiki jokiais turistais, jiem tai yra antraeilis, trečiaeilis dalykas, kitur reikia koncentruotis, nepaisant to, kad 2001 vasarą jau yra tie būsimieji lėktuvų pagrobėjai, jau yra Amerikoje, dalis jų yra susijęs su ankstesniais išpoliais, prieš JAF ambasadas Kenijoje, prieš amerikiečių karo laivą USS Cole 2000 metais ir visa šita informacija buvo žinoma, tiesiog, nu, kaip minėjau, praėjusiai laidoje, nepasidalino tarpusavyje, CŽA ir FTB ir galiausiai gavosi tai, kas gavosi, rugsėjo 11 išpolį, visiems yra netikėta, bet jeigu atsisuksi, nu, nes nevarginsiu žmonių, nes esu tikrai daug peržiūrėjęs, man atrodo, beveik visus live feedus iš tos dienos, nu, galima susirasti YouTube, iš esmės. Nes tuo metu neįmanoma buvo visko susekti tą dieną, rugsėjo 11 konkrečiai, bet dabar galima atsisukti, visus pasižiūrėti. Jau tada tą dieną buvo tie svarstymai, kai antras lėktuvas pataikė į pietinį bokštą ir tada jau tada prasidėjo tie svarstymai, taip, viskas, čia aišku, čia terorizmas, negalėjo būti joks atsitiktinumas, jeigu po pirmo dar buvo gal čia mažas lėktuvėlis, gal kažkas, tai po antrojo smūgio viskas buvo aišku. Ir iš karto, man tada Fox News eteryje, tuo metu Fox News buvo netokie, kokie šiandien yra, nebūtent be isterikų, labai normaliai, šaltai, racionaliai analizavo dalykus, be kažkokios tai labai ryškios agendos. Ir sako, va, žiūrėkit, yra toksai Bin Ladenas, yra tokia Al-Qaida. Viena iš galimybių tuo metu buvo. Tai viešai nebuvo taip svarstoma, nes rėmėsi, aišku, žvalgybiniais šaltiniais, kuriuose Al-Qaida buvo vienas iš pirmųjų įtariamųjų kaip pagrindinis grėsmės šaltinis Amerikai. Ir aišku, tai, kas įvyksta po to, realiai per 2 valandas Amerika pasikeičia, turint omeny, kad pirmas lėktuvas minga 8.45 ryte ir 10:30 jau yra būdų bokštai subirėję. Čia tu kalbėjai mūsų laiku? Ne. Ne, čia yra Amerikos laiku. Mūsų laiku tai plus 7 valandos. Okei. Okay. Aš labai gerai atsimenu tą dieną, mes filmavome Lapėse ir tai buvo jau pietus. Taip. Taip, nes plus 7 valandos, kaip pirmas lėktuvas minga, prieš 9 Amerikos laikus, tai pridėk 7 valandos okay. Lietuvos laiku, yra jau pirmieji pranešimai, bent jau amerikiečių televizijoje, kad kažkas atsitiko su pasaulio prekybos centru, pataikė lėktuvas, gal čia kažkas netikėtai atsitiko, tada po 15 minučių, 17 konkrečiai pataiko antras lėktuvas, tada viskas aišku. Tada aišku yra Vašingtonas, Pentagonas ir dar tas 93 reisas Pensilvanija nukrinta užgrobtas lėktuvas, kurį bando keleiviai perimti. Taip. Per 2 valandas realiai visa tas šokas, visa ta fizinė ir psichologinė trauma, Na, žiauriai, aišku, pakeičia Ameriką, žiauriai jie smogia, taip kaip dabar Izraeliui smogia šitą ataką. Žiauriai sutelkia, suvienia, nepaisant to, kad paskuigi buvo dar juodligės, atsimeni, buvo protrukis, kur visi sieja su Al-Qaida teroristais, bet iš tikrųjų paaiškėjo, kad tenai vienas amerikiečių mokslininkas beprotis, kuris siuntinėjimas paštu čia buvo tokaliai. Ir čia Lietuvos, beje, Amerikos ambasadoje Lietuvoje taip pat buvo atsiųsta kažkaip. Tai. Bent jau buvo įtarimas toksai viešai nuskambėjo. Tai visa šita psichozė, panika buvo apėmusi šalį. Ir tada prasideda labai greita operacija Afganistane ir visa tai buvo pateisinta labai aiškiai. Mes einame prieš Al-Qaidą, prieš Bin Ladeną, prieš talibus, kurie juos saugo. Tai yra blogis, mes juos įveiksime, nugalėsime, nebuvo jokių ryškių abejonių. Taip kaip po to buvo prieš Irako karą, bet prieš Afganistaną šiuo atveju, prieš Al-Qaida nebuvo vat, didelių kažkokių tai prieštaravimų. Viskas aišku, viskas teisėta, lygiai taip pat kaip prieš Hamas, einam teisėtą. Mhm. Bet, sekant šitą logiką, ar tai gali būti Hamas strategija? Nes nu, mes visi puikiai žinom, kuo baigėsi Afganistanas. Tu ateiti gali, tu sugriauti gali, tu užimti teritoriją gali, bet kas po to? Gaza tai buvo užimta jau ir izraeliečiai turėjo iš ten pasitraukti. Būtent po antrosios intifados, nes nesugebėjo suvaldyti. Kas iš to, kad tu užimi? Tai vienas dalykas dar kaip tu užimsi, aišku, čia vat, šitas atskiras klausimas. Vat, šita sausumos operacija, kuri dabar artėja, aišku, jie turi tikėtiną, aš tikrai tikiu, kad izraeliečiai nėra durniai, kad ir kas bebūtų valdžioje, jie vis tiek apgalvoja, karininkai galvoja, žino, mato, analizuoja blogiausius scenarijus.
ir vertina tą priešą, mato jo pokyčius, jo taktinius kažkokius tais pasikeitimus, tai, kad priešas provokuoja, nes man atrodo, tai grina Hamas provokacija, turint omeny, kad va, šitie žvėriškumai ateikite, dabar ateikite pas mus. Va, mes jums padarėm šitaip, mes papjaustėm galvų, dabar ateikite pas mus. Tai, nu, manau, kad protingai izraeliečiai irgi štai supranta, bet tiesiog, nu, nelabai jie turi pasirinkimo. Yra geografinis taškas nedidelis, yra tenais hamasininkai uždaryti, jiem nėra kur eiti, jos tiesiog fiziškai reikia sunaikinti taip, kaip tu pasižadėjai, taip, kaip tu deklaravai. Dabar reikia tai gyvendinti. Aš labai suprašau, tu nepervertini intelekto tų planuotojų. Gal aš suprantu, kad tu sakai... Aš sakau, vienas iš dešimties, tarkime, kuris paprieštaraus sprendimų priėmėjų intelekto, aš negaliu nuspėti, turiu tam minį, kas nutiko. Gal ten tiesiog buvo improvizacija ir durnas polgis. Tu turi minį hamasininkų? Hamasininkų, taip. Aš vėlgi nesusitikinęs, kad tai buvo vien tik tai hamasininkų durnas poelgis. Tai čia Bačiulis pastebėjo ir aš manau, kad jis kredibliai šituo atveju transliuoja, kad ten aiškiai matėsi parengtų kariškai, taip. Aiškiai iš Irano. Nu tai va, tai Irano Respublikos gvardija, kadangi susijusi su Hamasu 100% mhm. ir tas ir parengimas, galbūt dalyvavimas operacijai, jis visiškai yra neatmestinas. Mhm. Ir visiškai būtų logiškas. Kol kas bent jau amerikiečiai labai atsargiai šitą nu, teoriją minko. Vėlgi, čia prie to prieisim, čia prie amerikietiško to deeskalacinio modulio baimės eskaluoti, baimės sukelti naują karą arba veltis į naują karą. Bet dėl Hamas, kad jie patys tai padarė ar ne patys, ar su pagalba, ar inspiruoti kažkieno tai,